Penktoje vietoje Žanis Peineris nenori susitaikyti su įvykių seka Utenoje. Latvis paspirgina Juventus krepšį dėjimu su pražanga ir sako ačiū Vaidui Čepukaičiui. O čia Žanis Peineris deda kamuolį iš viršaus su varžovo pražanga. Vienas gražiausių Lietkabelio išpuolių šiame mače. Ketvirtoje vietoje Šiauliams būdingas ir šį kart labai efektingas žemė oras. Evaldas Šaulys kabina kamuolį Biručiui, o Varnas gaudyti dar pabandė Nevėžio žaidėjas Gintautas Matulis. Tai pasiteisino čia. Evaldas Šaulys kabina kamuolį Laurynui Biručiui. Laurynas Birutis eilinį kartą, galime sakyti, šiandien kala kamuolį Kėdainių Nevėžio krepšį, labai dinamiška ir graži Šiaulių komandos greita ataka. Trečioje vietoje Martynas Linkevičius, kaip pamokai nepasiruošęs mokinys, nenoriai slinko prie lentos, bet neiškentęs auklėtojas Kreimeris sako, sėsk du. Lietai juda Linkevičius, krisa Kreimerio blokas, viskas pagal taisyklės. Na, mes šią minutės pertraukėlės metu taip neakivaizdžiai su Ignu. Antroje vietoje Akselis Tupanas spėjo atsidurti dar iki diskvalifikacinės pražangos. Už nugaros palikęs visus, prancūzas sprogdina Alitaus baudos aikštelę. Mėno, o čia Akselis Tupanas. Kyla ir krepšio ir Žalgirio antrasis dėjimas. Alituje. O štai ir pirmoji vieta. Krisas Kreimeris grįžta ir dar atsiveda draugą. Martynui Echodui idealiai pakabintas kamuolys, kurį aukštaūgis naudoja pagal paskirtį. 3 prieš 9 prieniškių, čia Echodo aliai up, kol kas tai gražiausias šio mačo epizodas. Apie tai, Ignai, mes dar kalbėjome rungtynių pradžioje, kuomet sakėme, jog kur kas ilgesnį ir lygesnį atsarginių suolelį turi Rimas Kurtinaitis.